Tara, Tara. Tara. Nu? Nu. Apuliavus. Tara. Nepardavėjai baidarės. Ko, ko? Nepardavėjai baidarės mano. O ko, būtų kas nors po... Gerą kainą aš ar būčiau? Gerą. O, reiks kelti viršų. Nu, tai čia reikia hebros. Reikia hebros. Nu gerai, užkelsim. O, ir kliukai. Ai, va, ieškojau šito irklo. Reikėjo čia man, bet, nu, nieko. Tvarkoj. Matot, valtelė, ne valtelė, o baidarė šita mano Dunojaus buvo Tokvilai. Automobilių salone. Šešis mėnesius iš tiesų, principė, visą tą laikotarpį, kol aš keliavau Zelandijai, tai jau mūsų sutartis pasibaigė, salone pabuvo. Nusikau tada, jo, galite atvežkit atgal. Nes jinai neparduodama, toliau kaip eksponatas, vat kartais, vienoje kitoje vietoje būna nori įmonės pas save pasidėti ar pasikabintai. Jie, žinau, kad reklamavo savo automobilių laikiklius ir norėjo mano baidarės ant stogo, tai. Jūsų vardai gražiai išlikę. Tvarkingai. Gal dar kažkur su ją pasiplaukiusiu. Bet jo. Eksponatas fainas. Einam pasižiūrėti, kaip senelis padarė mano Zelandijos žemėlapį. Nu geras. Baik. Geras? Žemėlapis? Nu, kur netikslumai? Ne, ne, dundinas tas. Dunedin? Nu, dunedinas buvo, jo. Tai va čia, tai tas kalnas. Ai, tu apie tą kalną. Na, jo, da. Ir aš sakiau, kad jį neįminiau. Ar ten uždaryta? Neįminiai jį. Uždarytas buvo? Startas, finišas. Geras. Nu jo. Tiksliai. 1000 kilometrų. Reiks galvot, kur padėt. Krūvas jau čia. Reikia. Išpiešiai. Atskiros maršrutą. Plaukimo. Atskiros salės reikia. Čia nepavyko vieną salelę nuplaukt. Atsimenu. Jo, čia va, šitas buvo sunkus. Kur per tą mišką variau. Tas 2 dienas. Bet gražu buvo. Nu, reiks grįžt į kuką. Nepadarytas dar. Tiurdas. A, ir vėliavas pakabinai. Vieną. Čia aš pakabinau. An ugnikalnio. Jo. Ir šiauriausiam taškė. Geras, geras. Nu, šitas didžiausias žemėlapis tavo. Nu, dar Skandinavijos didelis buvo. Buvo tas Skandinavijos didelis buvo. Jo. Nu ir dar Zelandijos grįžimo proga, senelis pagamino štai va tokį man atsiminimą su Zelandija ir jo visas maršrutas, kurį apkeliavau. Čia aš tipo kietas ant dviratuko ir bendras kilometražas 83.61 kovo 9 liepos 22. Tai va taip ir prabėgo pusę metų. Keliaujam dviračiu, aplink kaip vadinama 8-ąjį pasaulio stebuklą, ką vadina visa Nauja Zelandija. Taip, kelionė buvo tikrai netrumpa, visko buvo. Atsiprašau, kad biškis čia toksai apsimiegojęs, biškis naudžiau. Tai jo, buvo 4,5 mėnesio ant pačio dviračio ir nemažai pramogų, nemažai pamatyta dalykų. Kaip ir patys matyti pasinelį visko ten prižymėta. Bet visą laiką įdomu iš tiesų, kiek tokio tipo ar tokio mastelio kelionė ar tokio kalibro kelionė kainuoja. Kainuoja bendrai, kiek man tai kainavo, kiek man tai kainuoja. Ir yra ta nuomonė, kad ai, čia dviračiu keliauja, tai viskas čia ok. Nėra čia brangu, viską galima biudžetiškai susisukti. Ir yra kita nuomonė, kad jo, visgi jo tai paskaičiavęs viskas susideda, tai turbūt abi dvi galimos versijos, visą laiką tai priklauso ir nuo valstybės.
priklauso nuo tavo įpročių, priklauso nuo hobių ir ką tu nori toje valstybėje nuveikti, pamatyti ir ką pažinti. Šito iš tiesų ir susideda visas kelionės biudžetas, tai 4,5 mėnesio. Tai kol aš buvau ir dar keliavau, pasidariau tokį skaičiavimą. Pasiemu kompiuterį. Pasidariau tokį skaičiavimą, kur pakankamai visai neblogai pasidarius banko išrašą nuo kovo pradžios iki kada aš pabaigiau kelionę. Liepos 22 pabaigiau mintį. Tai aš visus kelionės biudžetą suskaidžiau į 3 sekcijas, tokias galima taip sakyti. Tokie bendri pinigai, nenumatyti pinigai ir pramogų pinigai. Kur vat ir išsidalino iš tiesų į 3 sekcijas tos visos finansinės sumos. Tai gal reikia pradėti nuo smagių dalykų. Tai paspirtukai. Paspirtukais aš važinėjausi nedaug iš tiesų, bet to buvo laiko ir tai buvo principė tik tais Wellingtonas. Gal dar buvo koksai miestas, kur turėjau laisvadienį ir reikėjo tiesiog nuvažiuoti iš taško A į B ir tuo pačiu pailsinti kojas ir neminti dviračio, tai tas buvo tik tais per laisvadienius. Tai paspirtukai man kainavo visus laikus sudėjus, kiek pravažiavau 57,69, čia viskas eurais. Tada kiek pavyko išfiltruoti pramogų iš eilės, gal kažką būsiu praleidęs, tai galėsite rašyti komentaruose, bet man atrodo visai pavyko išsifiltruoti visas pramogas nuo kelionės pradžios. Tai buvo Edeno sodas, tai tiesiog pasivaikščiau po sodą ir pasižiūrėjau apylinkes, tas kainavo 7,01 euro. Tada variau į Hot Pool Beach, kur įsinomavau kastuvą ir kasiausi duobę, kuriame eina karšta vandens srovė ir galima sėdėti ant vandenyno kranto ir tiesiog mėgautis vaizdu. Tai kastuvo nuomonė nepigiai buvo, 11,17 €. Paskui keliavau į aukso kasyklos turą, kur parodė, kaip yra kasama uoliena ir išdirbama tiek uoliena, kad galima išgauti gryną aukso žodžių pramonė. Tai man tas turas kainavo 27,78 €. Daug tokių bus kainų, realiai visos kainos yra labai su daug tokiais centais, nes viską konkrečiai verčiau. Man banko išrašas jau rodo ne Zelandijos doleriais, o eurais. Tai pakankamai tiksliai viskas. Paskui keliavau į Rotorua raudonmedžių parką, kuriame vaikščiojau laje raudonmedžių. Tai vat tas pasivaikščiojimas kainavo man 23 €. Maori turas, šou, čia viena tokia brangesnių pramogų, ką aš patyriau Zelandijoje. Koks jisai buvo anksčiau, dabar jau tokių tradicijų tik tais va tokiose kaimelėse vienam kitam tik parodoma. Džiovo. Tai šitą šou man kainavo tas turas, jisai gal truko 3-4 valandas, visai neblogai. 149,55 €. Tai beveik 150 €. Toliau važiuojam. Nacionalinis akvariumas. Jo, užsukau į tokį dalyką, atsimenu, kad aš jį nespėjau, tai turėjau šalia nakvoti ir paskui sekančią dieną užsukau nacionalinį parką, tai bilietas 15,49 €. Noriu kiekvieną iš tiesų paslaugą, nenorėjau visų šitų pramogų sudėti vieną ir tada žmogus net nežino, vat, ar čia tas daug kainavo, kiti mažai kainavo, ar atvirkščiai. Tai norėjau tikrai išskaidyti visas pramogas, kad vat įsivertinti, gal ir palyginti kažkokius parkus ar muziejus su mūsų lietuviškom kainom, su Zelandijos kainom, tai norėjau viską tikrai iki smulkmenų išfiltruoti. Važiuojam toliau. Tai va, po nacionalinio parko lankiausi 2 kartus baseine, Wellingtone, tai čia jeigu žiūrint, jeigu taip kelionės į lyškumą, tai aš jau buvau nuo Mangafai iki Wellingtono, principe, iki salos apačios davažiavęs su dviračiu. Ir šitie 2 apsilankymai kainavo man tik tais 12,30 €,
30 centų. Tai sakyčiau, kaina gera ir aš nežinojau tuo metu, kad su kitu nusiperki bilietą, gauni apyrankę, tu su tą apyrankę visą dieną gali įeiti ir išeiti neribotą kartų kiekį. Tai aš galėjau už 6 eurus principe pabūtos 2 kartus, nes man reikėjo išvažiuoti, paskui aš dar antrą kartą variau. Be žodžiu, 12 eurų 30 centų tiek sumokėjau, bet galėjau su 6 eurais, bet tiesiog turistas. Wellingtono cable car. Taip, tai čia nais mes su Pauliumi kilome į šito kabelio mašiną, jeigu lietuviškai, jeigu dar lietuviškiau, tai yra funikulierius, turbūt taip tiksliausiai būtume išvertę šitą dalyką, tai 6 eurai 32 centai. Pamatyti Wellingtono nuo viršaus. Wellingtono muziejaus parada. Šiaip tas muziejus, dabar užkrito pavadinimas, mes nemažai laiko praleidom, bet buvo viena paroda, kuri atkeliavo iš Argentinos, dinozauro, tokia viena sekcija, vienas aukštas, kur tas buvo mokamas. Gali ir neįeiti, ir visą likusį muziejų nemokamai praeiti. Bet mes visgi ėjom, tai tas, jei neklystu, jei gerai išsifiltravau, kainavo 17,55 eurų. Taip pat Wellingtone turėjau masažą, vienas toksai vykęs, nevykęs buvo. Atkočiojo nugarą, kojas, biškį, nes jau buvo medinės. Tai masažus kainavo 54,56. Paskui keliavau į banginių turą. Kuom gal išskirtinis šitas buvo banginių turas, kad jeigu agentūra, nu, tarpsime, nesugeba laivos kapitonas surasti banginių ir tau parodyti, didelė dalis sumos yra grąžinama. Tai aš pradžiai sumokėjau 94,41 eurus, bet banginių nepamatėm, tai, kaip suprantu, pamatomumas yra didelis. Jie turi ir tos sonarus, su kuriais pavykstam prisikviesti tų sperm whale banginių, bet tuo metu taip ir nepavyko, tai man grąžino 76,69. Nors pamatėm žiauriai daug delfinų ir buvo tikrai fainas turas, tai viso jis man tik kainavo 17,72 eurus. Tai žodžiu, tokia reta agentūra, kuri daro štai tokią nuolaidą, jeigu neišpildo tai, ką jie yra parašę. Tai tas fainai. Arkties muziejus, buvo smagu pamatyti, kaip yra vasara Arktyje. Jo, ir kaip tenais gyvena žmonės ir kokios sąlygos. Tai Arkties muziejus man kainavo... Taip, 34,72. Taip, kitas delfinų turas, irgi nepigus buvo, nors atrodo ir tada mačiau delfinų, bet čionais mes plaukiam tik dėl Hektoro. Hektoro delfinai, neklystu tai vadinasi, dar turi pavadinimą Mickey Mouse'o delfinai, jie neklystu patys mažiausi pasaulyje ir patys rečiausi pasaulyje. Šie delfinai mums pavyko jau pamatyti. Ir kadangi tai toksai pakankamai privatus turas, mūsų nedaug plaukia, ten vos keli žmonės, tas turas kainavo 136 eurus ir 34 centus. Dar paskui užsukau mini golfą, bet aš tenais nieko nenufilmavau, net nefilmavau, kad einu ten, bet padariau tokių fainų fotkyčių, tokia įdomi stilistika, visokias dalykėlį suvirinti aplinkui. Aplinka labai faina buvo ir golfas kainavo 8,60 eurų. Toliau, gražus buvo žirgų jodinėjimas prie Tekapo ežero. Ten mes ten prajodinėjom apie gerą valandą. Yra toksai maršrutėlis. Ir žirgas kainavo 99,16 eurų. Tai irgi fainas. Fainas laikas, gražus ežeras, geras oras. Beje, ta vietovė yra mažiausiai lietingiausia visoje Zelandijoje. Tai jeigu keliausite į Zelandiją ir matote, kad visur su oru yra šikna, visą laiką galite nuvažiuoti į Tekapą ir tenais daugiau negu 300 dienų šviečia saulė. Geras pasirinkimas. Paskui pasiekiau aš jau Kuko kalno apylinkės ir užsukau į Hillerio muziejų. Ir jisai man kainavo 30 eurų. Tai buvo įdomu pasižiūrėti Everesto istoriją, nes Hillary's buvo pirmasis žmogus įkopęs į Everestą, jei neklystų 54-ieji. Ir paskui, taip jeigu nuosekliai, užsukau Albatrosų centrą.
pasižiūrėti, kaip gyvena peri albatrosai ir, ir koks tas jų gyvenimo būdas ir kaip jie prižiūri albatrosus. Tai tas kainavo 37 eurus ir 40 centų. Šalia pakeliui buvo ir pilis, ta vadinama tokia kaip ir kažkokiu turčiu, netikra pilis, bet tiesiog buvo įdomu pasižiūrėti apie teritoriją, interjerą. Tai bilietas į pilį kainavo 25 eurus šiam 1 centą. Taip, toliau, nepigus dalykas, kivių turas. Kivi yra jau pasididžiavimas. Jau Zelandijoje kivis yra šventas dalykas. Mes kalbam ne apie kivius vaisius, bet kalbam apie kivių paukštį. Jie yra vieninteliai paukščiai, kurie taip pat yra auga Zelandijoje. Paukščiai, kurie neskraido. Ir ten yra nacionalinė vertybė. Jų yra visai nemažai, problemų yra su jais, kad juos pamatyti galima tik tais naktį, labai tyliai. Jie yra beveik akli, bet turi labai gerą uoslę ir klausą. Tai jeigu tiesiog eisi miškeliu, jis jau tave girdės. Tai tu net turi tiesiog tipenti. Yra turai naktį, eini su projektoriais panašiai, mes važiavom po realį miestelį ir radom tų kivių. Tiesiog jie mėgsta atvirą žolę, atvirą lauką ir dažnai tenais ieško sliekų su savo snapu. Tai mes juos pamatėm, turas kainavo 91,96 €. Visai nekukliai, jeigu apsistojus daugiau stiuardo saloje, nes jų yra ten daugiausiai. Ir pačiam išėjus naktį pavaikščioti tyliai, nemaža galimybė pamatyti ir pačiam. Bet jo, biškį reikia žinoti vietovės, bet nėra stebuklas. Čia yra, turbūt jo, kaip ir prie 8 pasaulio stebuklo, Doubtful Sound. Tai yra iš tiesų, jeigu gal mums lietuviams yra tai labiau suvokiama, kaip mes vadinam fjordas, kaip Norvegijoje mes turim fjordus, tai pas juos yra soundai. Principe labai tas pats, kalnai aplinkui, kriokliai teka ir plauki žiūrėti va to visą vaizdo, ten visą laiką lyja plius minus. Ir šita pramoga nepigi, 189,30 €. Vien dėl to, kad tu plauki per ežerą, išlipi į kitą krantą ežerą, sėdi autobusą, praveža tave, tada vėl sėdi į laivą ir tada dar turas, tenais poros valandų, paskui vėl atgal visą tą pati procedūrą. Principe, tu jau visą dieną paskiri tai procedūrai, vienai šiai pramogai, tai kaip už vienos dienos pramogą turbūt, bet kur mes paimtume, būtų taip pat nemaži pinigai. Bet nu toksai kaip vertas dalykas ir man tikrai patiko. Nes paskui keliavau į glowworm urvą, tai šytintis tie žiediniai tokie, ne tai kad lervos, bet tokie labiau sliekai, kurie yra tik tais Australijai ir Zelandijai, man atrodo, jei neklystu. Tai sakyčiau, gal net šitas toksai labiausiai vertas dalykas pamatyti, nes jo tikrai niekur kitur pasaulyje nepamatysi. Tai jeigu atkeliauji į Zelandiją, tai glowworm urva yra keliose lokacijose, tikrai pagugulinus galima rasti. Tai man tas turas į tą urvą kainavo 68,42 €. Tada Milford Saudas, kuris jau tikrai skaitosi 8 pasaulio stebuklas ir kaip viena lietingiausių vietovių pasaulyje jūros lygmenį, atrodo taip jie ten vadino, tai žodžiu, ten būtinai turi lyti, kad būtų efektas, tada bėga krakliai, panašiai. Labai panašu į Doubtful Sound, tik tais vienas plaukimas be autobuso ir trumpiau. Ir pigiau, 85,65 €. Toliau važiuojam, čia jaučiu, jums jau pavargot, bet noriu nupasakoti, jau paskui bus lengviau, noriu nupasakoti visas pramogas. Tada mes su Inga keliavom Queenstown Cable Line, tai irgi tas pats toksai pasikelimas, funikulierius, tik tais jau kitas miestas Queenstown'e. Tai jis kainavo 48,21 €. Paskui žvejojau lašišą, kurią tu pagauni ir tau padaro tai, ką nori. Sašimi, rūkytą, keptą, šaltai rūkytą, karštai rūkytą, kokią prieskonį, N pasirinkimų. Aš pasirinkau, pagavau 1 kg lašišą, kurios ten ir yra pačios mažiausios. Sakė, didžiausia, ką yra pagauti virš 6 kg. Tai tu moki ir už kilogramą,
už kilogramus moki žuvies ir moki už pačią žvejybą, tai, nu, meškerės nuoma. Tai man tas vienos kilogramos lašišas va, pasigauti ir pusę jos padaryti sašimi žalios ir pusę rūkytos, man ta pramogėlė kainavo 38 eurus 86 centus. Paskui dar keliavau vieną muziejų Hamiltone. Ten irgi buvo paroda, aš turbūt net nieko labai nefilmavau, tai muziejus kainavo 8,77 eurai. Užsukau dar į baseiną, kainavo 6,77 eurai. Vėl buvau masažė, tik šį kartą geriau buvo su taurėm. Taurė sudėjo ne tik ant nugaros, bet ir ant kojų, ant keturgalvių. Tai masažas kainavo man čia 76,54 eurai. Jo, beveik link 7 eurų. Ir mes su Sebastianu sinuovom baidarę ir plaukėm link raižinių tokių, tai turėjom fainą laiką ir ta baidarė susimetus žmogui kainavo man 55,33 eurų, tai visa baidarė apie 110 eurų, ten už gal 4 valandų ar 5 valandų plaukimą, tai jeigu lietuviškom kainom Lietuvoje būtų pigiau. Tada dar vieną glowworm urvą variau, tiesiog buvo įdomu pasilyginti į tą vieną urvą, kur tiesiog keliai šviečia ir kitas urvas tas pats ir tik tais, vat, kaip atrodo kitaip, tai tenai sumokėjau 44,78 eurų. Ir Hobbitonas, jūsų visų mėlymas, ir daug kas žmonių klausė ir laukia, kada varysiu Hobbitoną, kada į Hobbitoną. Tai labai fainas turas ir labai rekomenduoju, ta prasme buvo faina rigidė, tokia su emocija pasako apie tą visą teritoriją, apie filmavimus, apie tokius visokius užkulisius, įdomius filmo dalykus, žiedų valdovo, tai tas turas man kainavo 70,26 eurų ir jis truko taip link 3 valandų, kažkas tokio. Tai jeigu gerai dabar susumavus, man visos pramogos, ir daugiau aš kažkaip pramogų neišfiltravau, gal kažką praleidau, tai parašykite komentaruose. Ir man pramogos kainavo 1554,82 eurus. Tai žodžiu, pusantro tūkstančio eurų už pramogas, kurias patyriau per 4,5 mėnesių. Na, bet visko būna, ne tik tai smagus ir gražus dalykai, bet būna ir visokių nenumatytų pirkinių arba nesėkmių, kurios taip pat kainuoja. Tai ką aš įsivertinau, kad aš pirkau kates ant batų, nes kopiau į ugnikalnį Ropehu, kuriam reikėjo tikrai kačių, taip pat įsivertinus visas oro sąlygas, tikrai tenais daug buvo sniego, reikėjo jų būtinai. Galėjau nuomotis, galėjau pirkti, bet aš nenorėjau rizikuoti, jeigu nerasiu kur įsinuomoti ir norėjau savo dar plius turėti, tai man katės kainavo 115,10 eurų. Tai vat. Paskui dar kelionės pradžioje ar kažkuriam etape buvo, kad man visai normaliai pradėjo kilienius skaudėti, tai pirkau tepalų uždegiminių, tai 13,39 eurų, ten keli tepalai kainavo. Paskui dar reikėjo pasipildyti truputį elektronikos ir reikėjo nusipirkti porą powerbankų, kabelį, blokelį, nes rozetė yra ne europinė, o Zelandijos, tai vėl kitokie pakrovimai. Kainavo 304,98 eurus. Taip, powerbankai jie nepigus, turint omenyje, kad jie ir galingi, ir didelės talpos, ir gali krauti ir kompiuterį, tai tokie visą laiką nemažai kainuoja. Ir kas dar atsitiko į visą kelionės pabaigą, mano ekranas jau buvo visiškai pradėjo trukčioti, nieko nemačiau, žodžiu, šleifas nuėjo, reikėjo keisti visą laptopo monitorių. Tai man ekrano pakeitimas kainavo 364,02 eurus. Mano kompiuteris primenu MacBook Pro M1. Jau man net sutemo, kol čia pasakau visą šitą istoriją. Ir kadangi kopiau į porą ugnikalnių, kuriuose buvau pasileidęs Garminą, ir galėjot jūs sekti mano kopimą, man tas pasileidimas Garmino kainavo 12 eurų. Dabar kas faina, kad Garminas padarė, kad tu kai nusipirki tą subscriptioną, paskui gali jį sustabdyti. Tai pilna kaina gal ten būtų 70 eurų, bet kadangi aš trumpą laiką naudojau, ten tik kelias dienas, tai man tik 12 eurų nuskaitė.
Tai va, tai viso nenumatytų pinigų tokių gavosi 809,49 €. Nekukliai, tikrai nekukliai, bet nu, tie pinigai nu, buvo reikalingi, kad tos dalykus susitvarkyti. Ir tokie labai žmogiški dalykai, tai yra einant nuo transporto, keltai. Man keltų buvo vienas mažiukas, du, trys, keturi, penki, jei neklystų, penki keltai. Iš viso persikėliau tiek ir gal kažkur klystų, bet žodžiu, suma keltų gavosi bendra suma 289,05 €. Ir internetas. Interneto aš beveik sunaudojau, neklystu, apie 800 GB per visą kelionę. Tai man internetas kainavo 295,72 €. Turėjau vietinę 2 degrees SIM kortelę. Tai va, jie turi didžiausią planą 120 gigų už grubiai 40-50 €. Tai reikėdavo dasipirkti, kai kur pasinaudojau kavinės internetu ir panašiai. Žodžiu, internetas 295. Skalbykla. Šiaip Zelandijoje visai neblogai išsivyšiusi yra skalbyklų tinklas, jų yra visokių pavadinimų, visokių brandų. Žodžiu, pasirinkimų yra skalbyklų ir jų visai plačiai ir didmečiuose, ir miesteliuose. Tai taip keliaujant ar dviračiu, ar kempingu, kempinant kemperiu, tai galima tikrai skalbyklose jų visur surasti ir įsiskalbti rūbus ir turėti sausus, gražius, švarius, kvepiančius. Tai man skalbykla iš jūsų 81,21 € per visą kelionę. Kempingas. Taip, kartais būdavo iššūkių, kur pernakvoti dėl savo infrastruktūros, dėl savo avių ir tokių va dalykų. Tai kempingą pasinaudodavau, tuo pačiu ir gaudavau dušą ir gaudavau gerą visą internetą kartais, rozečių, panašiai. Tai žodžiu, kempingas, faktas čia naktis vis tiek palapiniai, tiesiog kempinge, kainavo 317,91 €. Kiek kartų kempinge nakvojau, tiek neišskaičiavo, aš tiesiog pagal kempingus išsifiltravau ir sudėjau visą sumą. Na ir didžiausia suma kelionė sudarė be abejo maistas. Kadangi aš ir filmuoju, vlogimu ir montuoju pats, ir minu dviratį pats, ir keliu YouTube'ą pats, tai norėjau taupyti tą laiką. Ir tiesiog nedeginti to laiko papildomai dar maisto gaminimui. Todėl aš standartinio primuso, degiklio, dujų neturėjau kelionėje. Aš net puoduko neturėjau savo. Tai visas maistas, ką aš pirkdavau, vis tiek būdavo iš parduotuvių, toksai pusiau gatavas, kurį galiu čionais dabar ir suvartoti, nuo grūdėtos varškės, graikiškų jogurtų iki bandelių, guminukų ir spraito. Ir kitas tada jau kavinės, restoranai, užkandinės, valgyklos. Žodžiu, perkamas maistas, bet negaminamas. Taip. Aš per 4,5 mėnesio maistui išleidau 5876,89 €. Ir mes viso per savo šitą visą kelionę turime štai va tokią sumą. 9225,69 €. Ir viso minimo. Čia kalbu aš nuo dviračio atsisėdimo iki dviračio minimo pabaigos. Vat kovo 9, jei neklystu, ir liepos 22. 136 dienos kelionės ir 9225,69 €. Tai va tokia pinigų suma man atsiejo Zelandijoje. Bet jeigu taip išskaidytume, sakykime, atrodo daug, ne ant dviračio, vat virš 9000 €. Jeigu mes išskaidom mėnesiui, tai kaina gaunasi 2050 €, grubiai. Jeigu išskaidom į vieną dieną, tai viena diena kainavo 67,80 €. Tai ar čia daug, ar mažai? Nežinau, lyginant Zelandijos ekonomiką ir kainas, manau visai adekvatu, lyginant kiek aš patyriau ir pamačiau,
Aišku, jeigu mes dar išminusuotume nenumatytas išlaidas, tai vėl kitokia suma gautųsi, nes nenumatytų buvo virš 800 eurų, tai tas vidurkis vėl kitoks būtų. Tai, vat, tiek kainavo Zelandija. Ir aš žinau, kad daugumai įdomu, kiek kainavo lėktuvo bilietai. Aš tuo jums tą ir pasakysiu. Tikrai turiu susirašinėjimą, nes lėktuvo bilietus pirkau ne tiesiogiai, bet reikia dar truputį man pabendrauti, kad mano dviračio dėžė tilptų į lėktuvą ir panašiai. Taip, tai mano pačio skrydis pirmin atgal suma gavosi 2474 eurai. Bet kadangi aš gabinausi dviratį, kas yra sportinis bagažas, tai man dar dviratis kainavo 600 eurų. Ir totaliai, dar su kapeikom, totaliai gavosi 3076 eurai. Tai bet šiaip jo, traktuojama, kad į Zelandiją suskraidyti pirmin atgal yra tikrai ir už 2000, būna ir dar pigiau, už 1500, už 2500. Turbūt reikėtų įsivertinti tą rėžį tarp 1500 ir 2500 vienam žmogui pirmin atgal suskraidyti. Nu jo, dviratis gaunasi kiek skirtingų aviokompanijų, sus kiek skirtingų skrendi, tiek kiekvienai papildomai tu dasimoki. Jeigu visi trys skrydžiai Kaunas, Varšuva, Doha, Oklandas būtų su viena aviokompanija, tai tu jai vienai tik ir susimokai ten grubiai tarp 100 ar 200 eurų į vieną pusę ir tiek tau tekainuotų tas dviratis. Bet kadangi skrendi su skirtingom aviokompanijom, tu kiekvienai jai susimoki po tą 100-200 eurų. Ir tada automatiškai susideda tie pinigai. Tai vat, tai gavosi, kad jo, skrydis 3076. Tokia suma. Prie šitos sumos 9225 gauname, kad jau su skrydžiais ir su visuo minimu kainavo 12301 eurą. Tiek kainavo Zelandija. Aš neskaičiavau paskui savo kitų turų, Australija, Tokijas, Bora Bora, tai tų dalykų neskaičiavau ir norėjau tiesiog pasidaryti matematiką pačios Zelandijos. Tikiuosi informacijos buvo daug ir jinai buvo kažkiek naudinga, bet man kaip buhalterė sako, blembački, jeigu tu Lietuvoje prakeliautum 4,5 mėnesio tuo pačiu dviračiu ir rimtum Lietuvoje pramogas, sako, tu dar daugiau išleistum negu tuos 9000 eurų ir valgytum tik tais kabinėse, restoranuose ar ten iš maksimos pirktum maistą ir gatą, tarkime. Tai sako, tu dar daugiau prakeliautum, daugiau tų pinigų gautusi. Tai vat nežinau, jūsų nuomonė, vienai dienai 60 beveik 8 eurai. Vienam tai labai daug, kitam labai nedaug, visokie skirtingi poreikiai, kaip ir sakiau. Bet manau, kelionė tikrai užskaityta, graži, įdomi, stresiškai, psichologiškai tikrai pailsėjau. Fiziškai taip numečiau svorio. Taip pat ir sutikau su šeimyną, kuri atspėjo, kiek naktų praleidau palapinėje. Atsimenu, dariau tą konkursą ir jie laimėjo audimo džemperį su mini dovanėlė iš Zelandijos. Ten kiek buvo tų nakvynių, nebepamenu, aš jau net pats. Tai va, įteikiau dovanėlės ir viskas, laikas sproksta, bėga. Ir susimatysime jau šį penktadienį ryšių kiemelyje, Čenais Kaune, centre, kur bus mūsų kitokie pasikalbėjimai. Tai kas dar nematė, galite, manau, dar spėti įsigyti bilietų, pridėsiu nuorodą. Ir penktadienį pasimatom tenais, pašnekėsim apie keliones, padiskutuosim. O jums tariu dabar sudie, ačiū, kad žiūrit, sekat, susimatysime kitam vlogiam. Tikiuosi, bus biškį greičiau. Iki bičiuliai.